Taip, labas vakaras, draugai. Taip, matau, kad sveikinatės. Gerai, visi pasisveikinkit, būkit geri, būkit mandagos. Pasisveikinkit visi, bus smagu jūs matyti. Taip pat iš jūsų, aha, Marius uždėjo du pliusus, reiškia, matot ir mane gerai, liuks, super. Taip, iš jūsų like ir pasidalinimas. Ir be abejo klausimai, kuriuos aš pasistengsiu atsakyti. Taip, nu kažkaip, šiandien nemanau, kad bus linksma, manau, kad bus pakankamai liūdnai, bus sudėtinga pasakyti tai vienareikšmiškai ką nors, nes įvairių žmonės, įvairus pasaulio suvokimas, bet pabandysiu, visada jūsų klausimai užveda mane ant kelio, kokią temą arba kokią kryptį jūs norite pamatyti, suprasti, išspręsti. Ko galėsiu, patarsiu, pasakysiu, ką galvoju, kaip man tai yra. Ir pakalbėsim būtent apie tą, žinot, tą temą, toks imunitetas, bet aš man taip pat dabar atrodo, kad reikia kalbėti taip, kad, žinot, apie išgyvenimą. Apie išgyvenimą kalbėti, nes tas, kas vyksta, nu, jau, aš nežinau, kaip galima to nematyti, kas vyksta. Tiesiog, nu, jau čia yra neįmanoma nematyti, kas vyksta. Prašau, tik nesidalinkit tokiam nuorodom apie visokius ten. Ar sąmokslo teorijas, ar įrodymus, faktus ir toliau, visi mes tai viską žinom, visi galim gebam, nu tie, kas mane žiūri, geba, aišku, analizuoti, palyginti, ko labai trūksta visuomeniai, ko labai trūksta žmonijai, tai yra sugebėti analizuoti, matuoti, tikrinti, daryti išvadas, tyrinėti, bandyti vėl, to labai trūksta. Ir žinot, prieš kada jūs visi susijungsit, pasisveikinsit, laiką uždėsit ir pasidalinsit. Aš galvojau tiesiog, o tai jau ir galvojau, ne, o kodėl aš pradėjau visą tai iš viską, ką aš dabar darau? Kodėl aš pradėjau tą patį YouTube'ą, ne, ir kalbu tikrai tokiam temam, kuriuo man mažai kam priimtinom, ne apie bitkoinus, ne apie ten, kaip ten, nežinau, gaut, ką tu nori, ne apie pinigus, nes jeigu siekti populiarumo, reikia kalbėti populiariam temu, ko nori dauguma žmonių. O visgi stengiuosi parodyti, kaip žmogus gali keistis, tai ir aš. Parodyti, kas keičia žmogų, ne, duoti kažkokius veiksmingus metodus, instrumentus, ne, kad jūs irgi galėtumėt pabandyti pakeisti savai tą geresnį žmogų. Ne, supras pasaulį, supras, kas vyksta, sugebėti jame jaustis, šiame pasaulyje jaustis gerai, mokėti jame ne tik išgyventi, bet ir gerai gyventi. Ir kodėl aš tai pradėjau? Iš tikrųjų pradėjau todėl, kad mane netenkino tas, kas vyksta. Bet netenkino ne tai, kad pakeis santvarką, čia nuvers, nežinau, Seimą ar ten dar kažką. Būtent žmonės, jų mąstymas, jų pasaulio suvokimas, tai kaip jie save žaloja, tai kaip jie nesugeba būti laimingi, komunikuoti, turėti puikius santykius, sveikatą, realizuoti savo potencialą. Mane tai netenkino. Pirmiausia, aišku, pati mane su savimi netenkino. Ir kai aš pradėjau suprasti paprastus bazinius principus, nuo kurių mes dabar visi žmonės, visa žmonija atitrūkus. Pažiūrėsim, kiek mes giliai nueisim. Labai norėčiau kažkur panert giliau, kažkokias situacijas pakapstyti, parodyti jums kažkokią tai irgi tokia, nežinau, nesinori taip populistiškai sakyti šviesą, kažkokią ten tiesą. Ne, bet kažkokį gilesnį suvokimą. Ir pažiūrėsim, kas iš to gausis. Viskas yra neparuošta, neskaitau iš knygos, viskas gyva ir tikra. Todėl, žinot, aš kartais jaučiuosi, kada vedu va tokius laivus arba YouTube, aš jaučiuosi taip, žinot, kaip žmogus, kuris nori jūs priversti kitaip gyventi. Nu, iš tikrųjų, va, aš noriu, kad jūs būtume sumangesni, stipresni, jo, nu, pozityvesni, sakykime, suprastumėt, kas jūs, jo, mokėtumėt dirbti su savimi, keisti save į savęs geresnę versiją, pasiektumėt savo tikslų, savo svajonių gyvenime, ne, vat man norisi to, aš toks diktatorius, ne, tik tai aš nesibildžiu pas jūs į durys, aš neverčiu jūsų to daryti, jūs ateinat pas mane, nu, ir mes čia draugavim ir jūs mane klausot, bet net aš čia jaučiuosi, kad, nu, visgi aš noriu kažką padaryti su jumis. Kaip nekeista, dabar kas vyksta pasaulyje, jiem nusispjaut, ko jūs norite. Visiškai nusispjaut, ko jūs norite. Ir ką daryti.
Ir man labai dažnai gerašot jūs užduotas klausimus, tai kaip daryti dabar, kaip elgtis, Evgenijau, kaip dabar čia... Pavyzdžiui, man absoliučiai visiškai 100% aišku, kaip man elgtis. Aš esu visiškai suprantantis šias situacijas ir pasiruošęs viskam. Ir niekas manęs neišjūdins. Kodėl? O todėl, kad aš nu, darau, ką ir rekomenduoju jums. Jeigu visi mano ten, nežinau, tą YouTube mano pažiūrėtumėt viską, kas nemokamai. Ne, nekalau apie tai, kad ateiti mokymus, kur aš irgi mokinu to mąstymo, polygių, reakcijų, atoveiksmų, nu, visą tą. Tai jūs irgi taip pat būtume tikri, kad nieko su jumis nesitiks, jūs aiškiai žinot, ko jūs norit, jūs esat nepažeidžiami, su jumis nieko negali atsitikti, nes jūs žinote, kas vyksta. Ir aš egoistiškai labai norėčiau, kad jūs visi taip pat jaustumėtės. O visiškai egoistiškai prisipažįstu, nes aš neturiu teisės norėti, kad žmonės būtų tokie, kokie aš noriu, kad jūs būtumėt. Ir dėl to man būna dilemos. Kodėl aš taip kalbu, kodėl aš, vat, nežinau, ten YouTube'as ar va tokie laivai, ar mano knygos, bet ačiū Dievui, aš pasirinkau tokį kelią, kur nieko aš neverčiu tą daryti. Tikėti ar dar ką nors, įtikinėti, nedaug Dievė. O tai viską galite jūs patys. Dėja, tai yra sunkiausias kelias ir todėl tiek mažai žmonių galiu pasiekti. Tiek mažai. Todėl visada, aišku, fainai, kada kažkas iš jūsų prisijungia, kažkas jungiasi bendruomenės, kažkas susipažįsta, gali čia irgi parašyti, parašykite, pavyzdžiui, visi iš kokio jūs miesto. Nesvarbu, užsienis ar kas, mes žinom, parašykite. O tai, jeigu nesunku, parašykite, kokia mieste jūs gyvenate. Ir atsiras galbūt dar ten 10 žmonių, kurie irgi ten pat gyvena, susitikite, bendraukite, sukurkite kažkokius ryšius. Nes vis tiek jūs jau panašiau mąstantis, ne? Jau jeigu čia, jūs jau nebijote. Ir kontroversiškų versijų, ir visokių nuomonių, ir taip toliau. Va, jau pradėjo rašyti, šaunu, ačiū jums. Būkite atviri. Gerai. Iš tikrųjų net nežinau, nuo ko pradėti, nes norėtųsi duoti kažkokių tai gilesnių suvokimų, bet žmonės dažniausiai bijo to, ko jie nesupranta. Ir vietu to, kad suprasti, jie eina pas autoritetus. Ir klausia jų, ką daryti. Garantuotai bus neteisingi poelgiai. Autoritetai jokio skirtumo kokie, ar tai televizija, ar tai žiniasklaida, ar tai daktarai, ar tai politikai, ar tai kažkokie tai guru, ar taip toliau. Nesvarbu, aš galbūt. Kodėl? Todėl, kad mes visi unikalūs. Atitinkamai mūsų kelias unikalus. Taip, instrumentai savęs keisti, nu, kaip sakė, maistas, ne, ten, nežinau, vanduo, fiziniai pratimai, nu, panašus ten, 99%, ne, mes nesimaitinam ten 100 rūšių, jo, kažkokio rūšies, nu, kaip gyvūnų, ne, mityba. Ne, mes tame panašus baziniuose poreikiuose, mes visi norim to pačio. Ir todėl reikia visgi pirmiausia ieškoti instrumentų, kaip keisti save, jo, kaip atpažinti save, kaip identifikuoti save ir kokias savo blogos savybės, kokias geros. Taip, liuks, matot, kiek šalių ir kiek miestų, susipažinkit, susirašykit, labas, susitinkam kavos, susitinkam pašnekėt, kaip gyvenat. Čiagi savi žmonės. Ir žiūrėkite, kaip įdomi. Pažiūrime tai, kas dabar vyksta pasaulyje. Man, aišku, didžiulį šoką kelia tai, kad žmonija turi labai trumpą atmintį. Ir nuo holokausto laikų, ar tai nuo karo, ar nuo visokių intrigų, dėl kurių nukentėdavo be abejo tautos, valstybės, žmonės, visa tai išryškėja ir žmonės nepadaro jokių išvadų. Ir, aišku, tai dar irgi vienas iš turbūt faktorių, kur kažkas, kas organizuoja visus šitos dalykus, tokius kaip skaldyti tautas, naikinti tautas, genocidą ir taip toliau, jie ir mano, kad tai yra avis. Avis, kurios nesugeba mąstyti, nesugeba priimti logiškų sprendimų, nesugeba operuoti praeitimi ir daryti atitinkamas išvadas, tai kodėl su jais reikia skaitytis? Tai iš tikrųjų taip nemalonu, nesakyti, ir aišku, visi sako, tai aš ne tą avis. Bet pažiūrime, kuo mes tikim ir kodėl tai vyksta. Yra sena sąmokslo teorija, kad, reiškia, populiacija didėja,
vartojimas didėja, nu ir atitinkamai reikia tai mažinti. Kaip jūs įsivaizduojat mažins? Jūs galvojat, kas statys prie sienos ir šaudys? Ne, nu jau ačiū Dievui, to nėra, ačiū Dievui. Taip pat kaip ir visus kitus dalykus, nieko neverčia. O iškelia kažką kito, kas tampa žmonėms vertė. Tarkim, žmogus yra genetika tokia, gamta taip mums sukūrė, kad mes turime gyventi šeimoje. Šeimoje, standartiniai, tai senoviniai šeimoje. Kodėl? Psichiatrija jums pasakys, kodėl. Nes jeigu žmogus negyvena šeimoje, neturi santykių su priešinga lytimi, jis negali adekvačiais nei save suvokti, nei ugdyti, nei vystyti, tai akivaizdu. Sutrinka raida, net ir suaugusio žmogaus. Ir dėl to jis tampa pažeidžiamas, jis tampa silpnas. Žmogus koks stiprus, kada jis turi užnugurį, tarkim, šeimą, artimus, pagarba vyresnė amžiaus kartai, ne, ir taip toliau. Ar jis yra vienas, laisvas, ieškantis savęs ir taip toliau. Ir pažiūrim, koks srautas dvasinių tėmų, knygų, visų tų gyvenk čia ir dabar, milenialai ir kokie tik norite. Tai yra tai, tik tai viskas prieš nuodlytis tos visos, tik tai viskas, kad atitrauk žmogų ir padaryti jį vienišų. Vienas žmogus turi vieną autoritetą. Ne šeimą, ne artimus, ne antrą pusę. Ką turi? Socinklus, televizija. Nes kitokių būdų jisai neturi, kaip suprasti, kas yra teisinga ir kas yra neteisinga. Ir belieka tik tikėti, žiūrėtas peripėtės, žiūrėti, kaip tas dvi partijos kovoja, nors remiamos iš tų pačių šaltinių ir turintis tos pačios tikslus. Žiūrėti visus tas dalykus ir galvoti, kad jis kažką priminėja, kažkokius sprendimus, ir kad jis reikšmingas. Ir prisiminkim, kaip buvo baby boomerių karta, jo, kurie sakė, kad tu nustabus ir taip toliau. Irgi tai buvo projektas, kuris visiškai nepavyko. Ir dabar aš dabar žinau tikrai, kad ir daug mano mokytojų, rimtų žmonių nesugeba prognozuoti dabar ateities. Jis antiek yra neaiški, antiek jinai labai daug scenarijų, kaip gali viskas vykti, bet aš galiu pasakyti taip, kad tai, kas dabar tęsiasi, nesitęs daugiau 10 metų. Jau pirmą prognozę aš matau, galiu pasakyti, galite užfiksuoti, surizikuosiu vėl suklysti, pažiūrėsim. Manau, kokiu pas 7 metų apsisuk visiškai trendas ir bus skatinama vėl kurti šeimas, santykius, būtinai pora turi būti vyras moteris, kuo daugiau vaikų. To, kad pamatys, kad žmonės absoliučiai tapo, čia vienas tik tai iš problemų, visiškai tampa neadekvatus, nesugeba socializuotis, dirbti kartu, komunikuoti, laikyti krūvį, nuo kurio reikia, darbui, realizacijai, tai yra prisimti atsakomybės ir susidursim su tą problemą. Ir jinai bus. Jinai jau dabar juntama po truputuką, kai jaunimas net ten mėnesį du padirba, man per didelį įtampą, man reikia psichologo ir taip toliau. Bet tai daroma viskas specialiai tam, kad iš tikrųjų, senos tos tiesos, kaip ten sako, pasaulyje niekas nesikeičia. Todėl ir aš kai tai mastau ir aiškiai tai matau ir suprantu, man su mano gyvenimu viskas aišku, kad pas mane viskas bus neblogai. Bet kaip padėti dar daugiau žmonių, ašgi ne toks stiprus, vienas, sakykime, aš toks ne vienas, be abejo, čia tas tiesiog skleidės. Ne vienas, bet tas, kas vyksta pasaulyje, čia ir jokių būdų negali perlaužti. Ir tai yra liūdna, kai aš tik metų darau tai, ką darau, rašinėjau va tokius video, stengiuosi atsakyti, stengiuosi kažkaip padėti žmonėm ir suprantėm, kiek esi mažas prieš, kaip ten, mūsų prieš dramblį ir taip toliau. Todėl sakau, daug galvoju apie tai, aš kol kas nerandu. Aš manau, kad maždaug kitą, aš ką matau, ne, matau, kad 22 metais kokį rugsėjį bus aišku ir bus gana pasirinkti kažkokią strategiją. Jis bus aiški galbūt ir visuomenė, ir kitiems žmonėms. Kol kas saugokitės, nedarykit skubotų sprendimų, nedarykit investicijų, nežiūrėkit tai, kas auga. Nes tikėtina, kad gali viskas nukristi labai, labai stipriai žemyn viskas, ne du kartus, ne trys, ne penkis.
nu, kas liečia pinigus, ne, viską kitą, saugokit savo galvą, nuo visų šiukšlynų, kurį pyla, nuo visų, visos, viso, ką dabar vyksta pasaulyje. Dar kartą pasakysiu, kitaip, nebūkite marionetės didžiųjų žaidėjų žaidime. Nebūkit. Nes yra dabar žaidimas. Tai yra vyriausybės, politikai yra visiškos marionetės, dėja beveik visose šalyse, nu, Vengrija matėm, ne, dar kažkur yra. Jo, nes, nu, žinot, kad daugiau negu 200 šalių yra. I dabar žaidimas vyksta tarp bankinių senos, nu, senos visos sistemos ir technologinių kompanijų. Jeigu paklaustumėt, kieno tas projektas dabar, kuris vyksta, nu, aš kaip suprantu, kadangi, nu, mato, žiūrėkit, vyriausybės prastuminėja visą tai. Jiems ir tie moka, ne, sakykime, nu, aišku. Bet vis tiek jo kovoja, tai reiškia, tai ne vieningas projektas. Tai aš taip linkęs visgi, nu, nežinau, man atrodo, kad tai ne technologinės kompanijos. Nežinau, aišku, čia toks pamąstymas, bet visgi, nesileiskit būti marionetėm, netikėkit aklai, tikrinkit. Netikėkit nei ten, nei ten. Man tarp kitų, paklaus kažkas ten vakserė, antivakserė, man nu, ir ten pilna idiotų, nu prie ko čia, taigi čia jokio skirtumo. Tai nėra tai, kad pasakė ir viskas, ir čia šventa. Nu ir ten yra, ir ten yra, ir ten negali pagrysti, ir ten negali pagrysti, tai reikia būti atsargiu. Todėl, nu, laikas toks įdomus. Net nežinau, nu, žinot, ateina daug visokių idėjų, tokių įdomių, kai man žada klausimus ir aš bandau per klausimus atsakyti, ant kiek mūsų sistema pati šis, kas vyksta pasaulyje, ant kiek jisai neteisingas kelias. Ir tai pripažįsta jau daug kas, kad ir tas kapitalizmas, tas taip pat demokratijos, tas, kaip pokinai dabar yra su to lobizmu, su tom globaliom kompanijom, kurios nėra skaldomos į mažas, kad galėtų konkuruoti, kad galėtų, nu, tiesiog, ne, jos manipuliuoja, jas įtakojo valstybės lygių, vyriausybių lygių. Tai dabar kokie pavojai, ne, kad nu, vyriausybės visiškai neturi jo, jokių įrankių, jokių svertų daryti kažką gerai savo šaliai. Jie yra visiškai priklausomi, atitinkamai jau yra klaidos, nes nu kas gali geriau žinoti, ką reikia šaliai, ką reikia valstybei, negu vyriausybė. Todėl tai yra labai liūdna ir taip dėja vyksta ne tik Lietuvoje, tai vyksta visur. Kažkas sakys nesąmonė, mumis rūpinasi, jo, galim pamanipuliuoti dėl mokesčių, kad daro kelius, ligoninės ir taip toliau, nu gerai, paimam tokį. Ne, dabar, jeigu jūs nepasiskėpėt, jūs negytis. Nu, bet pagalvokit, jūs mokat mokesčius, tada gražinkit visus pinigus, perviskit man, kiek aš sumokėjau mokesčių ir aš gydysiu kažkur pas kaimo babūti. Bet taigi nebus. Nu, tai yra, tai kas vyksta, tai yra ne tai, kad nagla, tai, nu, tai nacizmas, tai Hitleris, suprantat, tik tai, kad mane šaudo. Nesiunčia į koncentracinę stovyklą, bet šiaip jūs supranta, kad tai yra, tai vyksta. Ja. Kitas dalykas, nu, pavyzdžiui, irgi čia kažkas, nu, mane irgi klausinėja, nu, tarkim, kodėl aš išsumokėtų ten, pavyzdžiui, pinigų mokesčių, ne, nu, per ko žemės lyp ar moku, už jį, arba namą moku, už jį, ne kilometrų to mokestį dabar, už viską, kodėl aš gyvenu, per ko tai man. Pažiūrim kitaip, yra valstybinė žemė. Nu, yra valstybinė žemė. Galėtų jis valstybinė žemė, Lietuvos pilietis, pastatyti savo namą, savo šeimą. Tiesiog nieko nežalot. Nu, paim 10 arų ir pastatyti. Negalit. Kodėl? Nes tai valstybinė žemė. Ok. O jeigu vyriausybės nėra? Nu, pažiūrėjau, vyriausybė dingo, įskrido į Marsą. Nu, nėra vyriausybės. Nes supranta, kad kelius, restoranus, visus pastatus, viską daro. Ir dabar nedaugiau tas ir poliklinikas taip toliau, nu, švietimų sistema dar kitaip, ne, iš esmės tai daro verslas. Tai yra žmonės, konkuruoja tarp pusavyje verslai, kapitalizmo principas, ne, kas geresnį produktą sukuria. Ir mes, va, ta. Tai jeigu nėra vyriausybės, kam tada priklauso žemė? Reiškia, yra kažkokia tai išrinkti, kurie sprendžia, nu, logika yra kažkokia tai logika. Yra logika.
Be abejo, čia aišku ateitų kažkoks manipuliatorius, sakytų, va, tai nepatinka, važiuok į Afriką, pilna žemės, kiek nori, va, ten ir statyk, bet tave ten, nežinau, su lanku nušaus, tai dar kamas. Nu, nereik manipuliuoti. Faktas, kad net tą pačią Rusiją, ne, kaip mes išėjome, tai aš tikrai nenorėčiau, kad atgal grįžti. Jo, į tarybinius tos laikus. Faktas, kad dabar yra geriau. Faktas visiems. Čia negali nieko sakyti. Bet jūs suprantat, kad principai visi suvaldymo, visko, kas vyksta, yra nerealus. Tiesiog tai taip negali būti. Taip negali būti. Ir kaip manote, ar gali tai tas, kas yra nelogiška, tas, kas yra, nesako, nuo Dievo, nesako kažkaip dar. Ar tai gali tęstis amžinai? Ne. Istorija gyški, Romos imperija, kitos imperijos, viskas žlugs. Kai valdžia įstatymai, pinigai, nu, tarkim, pinigai tai yra svertai įtakoti, atsiranda kažkokiose vienose rankose, tai niekada gerai nesibaigia. Nu, mes matome, kad gerai nesibaigia. Todėl reikia tai suprasti. Mes ateinam prie tokio, kol kas aš net nematau, kaip galima iš to išeiti. Tarkim, jokių nematau požymių išėjimo. Viskas, kas dabar vyksta, viskas veda prie tiesiog neįtikėtino kolapso visiško. Tiesiog viskas, kas vyksta. Ir čia su to, ką jūs galit gauti informaciją į tą, kuri nėra slepiama, dar nežinot, kuri yra slepiama. O dabar tik tiesiog išanalizavus. Žmogaus gyvenimo laiką, psichinės lygos, fizinės, nu, fiziologinės lygas, pinigų kiekį pasaulyje, bevertės, jokios naudos nenašančios, pasakiškos pinigus kainuojančios įmonės, investicijos, pinigų spausdinimas, ne, kainų diapazonas, kuris netitinka visiškai jokios realios vertės visų daiktų. Ir apie tai buvo kalbėta 20-30 metų, kad mes ten einam. Be abejo, jeigu galvoti, kad esi Dievas, nes jeigu turi įtaką ir gali va taip visam pasauliu pasakyti, kad pas jūs yra mirtina liga, kurią mes išgydysim visam pasauliu vienu metu, per savaitę visas pasaulis sužinojo, kad mes šito visi mirsim, jeigu nepadarysim kažkokio tai svarbių veiksmų, tada, jeigu galvoju, kad esi Dievas, tada suprasdamat, kad bus kolapsas, prisidingi žaliais kursais, globalinė šilyma ir visais kitais dalykais ir prastuminiai va tokius dalykus, kad žmonių tiek nebūtų. Tada yra galimybė išgyventi ir išvengti to kolapso, kuris galimas, jeigu nebus va tokių padaryti genocidą. Jeigu jie nebus, ir aš kai ne Dievas į save tokių nematoju, aš nežinau, ar čia gerai, ar čia blogai. Todėl man tik norėtųsi, nu, tiesiog, nežinau, ne tai, kad apsaugoti, nes kitus žmonės, bet skandyti, pamastyti. Tai yra nebijoti, kai nebijai tada, kada supranti, kas vyksta. Tai yra, žinai, kaip pasielgti. Tai yra pasielgti adekvačiai ir nesužaloji savęs, nesužaloji, nu, nepakenki savo šeimą, pasirūpini ją, nu, ir praeini, sakykime, tą laikmetį, kuris kažkada irgi baigs. Kokią naudą galima iš to išpešti? Nu, spekuliantam, visiems, kurie rūpi tik pinigai, kurie neturi sąžinės, tai aišku, aukso amžius, spekuliuoti, reklamuoti kriptovaliutas, visokias investicijas, taip toliau, viskas tokie aukso amžius. Jeigu normaliam adekvačiam žmogui, kuris tikrai nori sukurti vertę, kuris, nežinau, nesiekia pasipilnyti kitų sąskaitą ar apgauti ar meluoti, nežinau, aš manau, kad dabar svarbiausia išlaikyti savo šeimą, išlaikyti savo artimą aplinką, adekvačią sveiką, išlaikyti sveiką protą, nes davedė ir politikos visus iki isterijos, iki, matot, kad tiesiog tai yra psichiatrija jau, iki isterijos tiesiog ir aš man irgi keista, kad ir dalį tautos irgi davedė, kai kalba absoliučius niekus, absoliutų melą, ir tauta nieko nesako. Mums šiais metais jau tiek kartų pamelavo, kad nebaus, nedraus,
nebus jokių ten dokumentų, be kurių negalės įeiti. Tai viską buvo sakoma ir sakoma, kad tai konspiracijos teorijos. Ir visas tai jau įvyko. Ir jums per televizorių tie žmonės išrinktieji sako, kad to nėra ir tam po savaitės jau yra. Po mėnesį jau tai yra. Tai sako, ne, tu niekada nebus, tai yra idiotai visokie sako. Ir tai atsitinka. Turim informacijos, ne, kad jie jau žinojo, kad pasirašė, priėmų įstatymus ir taip toliau, taip toliau. Ir niekas nieko nedaro. Todėl, kad tokia sukurta sistema. Ir dabar kažkas galvoja, gal rimtai reikia jungti, šeim ginklą, taip toliau. Žinokit, aš manau, kad nieko negalim padaryti. Sakau, nėra išeities. Todėl, kad jau tauta, jinai nevieninga. Ir labai senai nevieninga. Ir tai nepadarė jinai pati, tai buvo tikslingai daroma. Su visom tautom, bet nu, man daugiausiai rūpi mano tėvynė, ne, aš čia gimęs, išaugęs. Ir tai man, aišku, daugiausiai, aš negaliu ten žvokėdžius, prancūzus ar ką kalbėti. Ir va tai yra, kad neįmanoma. Tiesiog, neįmanoma. Viena iš sąlygų, kodėl žmonės per gerai gyvena. Jeigu jūs nepavalgytumėt savaitę ir nepamaitytumėt savo vaikų, manau, kad paimtumėt lopetą ir rankas ir eitumėt prie Seimo. Bet dėjo to nedaleis. Niekas nebadaus. Nedaleis. Gausit pašalpų, gausit dar kažką. Gazdins, bet nedaleis. Nes tada bus revoliucija. O revoliucijos nedaleis, nes pinigai spausdinami. Ir todėl aš manau, kad nieko neįmano padaryti. Na, šiaip skeptikas, nu turime, kad aš toks realistas, ne? Ne negatyvistas, ne pozityvistas, realistas. Ir aš manau, kad neįmanoma. Todėl keliai neaiškus, kaip iš to išeiti, kiek tai tęsis. Todėl sakau, dabar aš matau, kad yra svarbiausia išlaikyti tą, sakykime, aš tai vadinu genetiką. Žinot, genetiką. Nu, mes iš gamtos atėjome. Nu suprantat, atėjome normalus. Kaip gamtoj. Nėra jokių ten 7-2 lyčių ir taip toliau, nu tai yra absurdas. Tai yra absurdas. Tai yra akivaizdus absurdas. Bet kas gali būti, visi žinot, kad pergyvenat, gali būti daug kas. Gali būti milijonas pabėgėlių. Gali Lietuvos teritorija atitekti už skolas kokios nors kitai valstybei. Gali padaryti bet ką, nes visiems nusispjauti. Todėl, kad tai taip daro bet ką. Tiesiog aš jums galėčiau, nežinau, papasakoti 100 įvykių, kas vyksta, ko jūs nežinot, kur jums, nu žiūrėkit, paskutinis įvykis. Lukašenko, priešas, blogis, Europos, despotas, diktatorius, gavo milijardą. Gavo milijardą, Europos sąjunga yra fondas, kuris remia, jau davė milijardą. Bet, tiesiog, suprantat, kad jums, ką sakot, yra visiškas melas. Nu, tas pats kaip ir iš kur mano tą elektrą perka. Vietiniai elektros tarpininkai Lietuvoj bankrotoja, nes perka iš Astravo elektrą, nes pigesnė. Ką jau čia pasakoja, kad čia įves sankcijas? Darius rašo, vat, istorija kartuojasi, karas artėja. Aš netikiu karų. Žmonės persilpni. O jeigu jūs įsivaizduojate karą, tai čia kažkokie protestuotojai, kurie prisigėrė, kurie yra gyvuliško prigimties, tai jie, nu supraskite, žiūrėkit, nu nėra ne vienos revoliucijos, kuri padarė tautą. Nu jeigu jūs istoriją žinot. Tauta negali. Yra kažkas, kuris pasinaudoja esamą situaciją, kad perimti valdžią savo rankas. Nėra tautos jokio tokio dalyko. Todėl mane tai labai motyvavo. Ir aš dėl to, vat, aš darau tą skleidžiu, vat, tai pasakau ir taip toliau. Man nusispjaut, kaip mane pagalvos. Ir aš pasakau, nes man svarbi, nu, tauta, sakykime, žmonės, ne? Kiti ne, kiti sako ne. O kam? Ir sakau, kol kas aš nematau vieną tik prognozę, sakau, aš galiu jums pasakyti, kad vat, 7 metų maždaug kursas pasikeis, į tą standartinį išėjimą grįž, nes bus, ir tai irgi nebus taip, kad kažkas geras tapo. Ne, tiesiog pamatys, kad tai nesuveikia taip, kaip norėjo ir apsuks atgal, nes tai bus geriau. Ir 22 rugsėjai, manau, kad bus aišku, kokios strategijos galima pasirinkti, kas kažkas bus pasikeitę. Kažkas įvyks, nežinau, gal dėl to, kad dar 3 dozes suskėpinsi visiems, galbūt, nežinau.
dėl ko tai, bet kažkokio aš jaučiu, kad kitai, tai vat reikia draugai linkiu išgyventi tos metus, ne baimė, ne pasitikėjime, ne kažkokiam šokį ir nelaukime, daryti savo, dirbti, mėgautis gyvenimu, kaifuoti, mylėti, įsimylėti, viskas ok, gyvenimas nesustoja. Ačiū Dievui, kad yra didžiulis pasaulis, jūs galite bet kur ir emigruoti, ir išvažiuoti, nereikia savo varžyti. Faktas. Todėl, nes kas vyksta, nu čia visur taip vyksta. Nu pagalvokit logiškai. Nu duosiu dar vieną. Aš galiu tokių daug labai duoti, tokių, net nežinau kaip pavadinti, nu čia tokių, net ne insightas. Bet nu išvadu, nu pagalvokit, žiūrėkit. Pavyzdžiui, Trumpas, prezidentas šalies. Ir jį užblokavo Twitterį, ten Facebook'e, taip toliau. Kas užblokavo? Technologinės kompanijos. Tai reiškia, jos yra virš valstybinės. Nu, jokį vaizdį. O žmonės viena balsuoja už kažką. Tai kad jau viskas. Jau valdžia yra pavaldy. Tai yra vyriausybės pavaldžios. Už ką jūs čia balsuoju? Ko jūs tikitės? Todėl labai, iš tikrųjų, taip atvirai prisipažinus, mažai kas patikės. Aš žmogus pokyčių. Man patinka, kas vyksta. Žinot, kodėl? Aš blogas žmogus. Todėl, kad galvoju, gal tai bent žmonės pabus. Gal atsimers. Bent taip. Bent kažkoks va toks. Ir gal čia irgi iš tikrųjų, gal Dievas, aukščiausia jėga, daro kažkokius tokius per kažkokius žmonės, kad žmonės atsipeikytų, nes mes taip ir nusiridensime kažkokią prarąją. Kai toks yra dabar tokios technologijos, tokias galimybės žmogui realizuoti. Ir tiek žmonių gyvena, vos sudarė galą su galų ir meluoja savo tas psichinės lygos ir ta, visa tai, kodėl? Kodėl taip turi būti? Neturi tai būti. Gali būti kitaip. Tai va, todėl. Gerai, tai dabar pažiūrėsiu su klausimu, čia mano tokie sampratavimai. Žinau. Šiaip, žinot, aš taip pavyzdžiui sakau, nu, man labai įdomiai pamastyti apie tai gilį, sakau, man tai nėra linksma, bet to pačiu neliūdna. Bet tai, ką aš darau vis tiek dabargi, aš ne šiaip savo sėdžiu, ne, aš noriu kažkada nešti. Todėl įdomiai, kas vyksta. Taip, palaukit, aha. Matė draugą, jo, iš kiek miestų yra žmonių. Parašykit jiems, susipažinkit, taigi smagu. Taip, pažiūrim. Va, Karlis sako, susimatom Kėdainiuose. Vidurys Lietuvos visiems arti puiku. Žiūrėkit, kaip jūs iš visur. Super, taip. Užduokit man klausimus. Kokius nors atsakysiu. Kokius 2, 3, 4, 5. Tiesa, reikia nepamiršt man. Pas mūsų sekmadienį renginys. Labai fainas renginys, aš įdėsiu nuorodą. Aš kalbėsiu apie tokią emocinį, ne, tokią tą galę, vat, vidinę, psichologinę galę, jo, ir ten kalbės taip pat apie fiziologiją, tai yra kaip išlaikyti imunitetą, tai aš ten taip jau patviriausiu plačiau, todėl įsigykit bilietą, online vyks, saugų, kaukių nereikės dėvėti, gali būti neskėpyti, nežinau, ar skėpyti, nesvarbu, online renginys sekmadienį, ten gerą pusdienį, tai welcome, aš jau ten galėsiu patvirauti, šiek tiek daugiau, bet aišku, viskas priklausys nuo jūsų klausimų, taip. Taip, Lukas klausia, ką manai apie mitingus, kurie vyksta? Ar tai visuomenės susipriešinimas? Aš kaip sakau, būna stichinės nelaimės, ne tokios kaip, ot, susibūrė, ot, kažkas neatsitiko, kažkas tokio stichinė, yra valdomos nelaimės. Mitingas tai yra bandymas padaryti valdomą. Dabar klausimas, kieno valdomą? Kodėl tie, kas valdo, geresni už tos, kurio, nu, prieš kurios eina? Kodėl? Kaip jie tai pagrįs? Tai, kad jie ką? Nu, kom, pavyzdžiui, man žmonės nesiskiria, nu, pavyzdžiui, kaip politika gali balsuoti, nu, vienas žada, kitas žada ir niekas negyvenina, tai ta prasme, nu, ką tai reiškia. Mesgi, tu manat, pirmiausia, žiūrėkite, aš eičiau, kelčiau ranką balsuoti už tą žmogų, kuris sakytų, aš išmokinsiu tave gerai gyventi. Ne, aš tau padidinsiu ten atlyginimą, vidutinį, gerą pensiją, ten ir taip toliau, sumažinsiu mokesčius, ne, ne, ne. Ne tos pasakos. Tiesiog aš išmokinsiu tave gerai gyventi. Tu pats galėsi gyventi. Jūs pagalvote, aš supaprastinu labai, ne? Supaprastinu.
Arba atsakysiu visus tavo klausimus, arba duosiu sprendimus tavo gyvenime, ar jo, ir taip, o ne kažką utopiško. Jo, ir todėl, kas yra mitingas? Kas Rusijoje vyksta Navalnas, kur dar visur, kas stovi už jų? Negu jūs tikit, kad vat, žmonės ten tauta susibūrė, tai turi, kaip, kokiu būdu, to niekada nebuvo istorijoje. Kas turi atsitikti, kad staiga po tūkstančių metų kažkas turėjo gyvykti ne vieno dešimtmetį, kad tauta vat, samoningėtų ir taip toliau, taip toliau. O tarp kitų, tai vyksta, aš nenuliuoju, tai kai mes ne, nežinau, neandertaliečiai, mes ginu kultūringi, nemetom šiukšlių, nespjaudom, nepuolam ten tą, ne, nevagim, ne, daugumą, ne, o kažkada galbūt ten eitum naktį ir, nežinau, kapotų galvą, kaip pavyzdys ten, kur nu džiunglėse. Mes samoningėjom, mes augom, bet to negana, kažkiek mes išaugom, mes tapom žmonės, negyvuliai, negyvūnai, ne, žmonės, bet ne tie, kad galėtume priims atsakomybę už pilnai visą savo gyvenimą. O ką aš sakiau prieš 5 metus? Kuo toliau, tuo daugiau viskas bus krauta individumui, tai yra žmogui, kaip asmeniu, ir stabus galų gale uabu. Kokią mes dabar turim situaciją? Jūs už viską mokat. Ir to nebus sodros, ir to nebus pensijos, tik mokėsit mokesčius. Jūs mokat už viską. Anksčiau tai buvo įskaičiuota. Valstybė sugebėdavo uždirbti, turėdavo kažkokius mainus su kitom šalim, kažkokį prekybą, kažkokius išteklius. Atominė, nafta, mažiai. Jo, nu, Lietuva. Čia visur taip vyksta. Čia ne tik Lietuva. Ir jinai galėjo sukurti vidinės verties, ne tik mokesčių pagalbą, ir padėti žmogui. Ir galėjo dėl to išlaikyti. Pas mus prasiskolinus valstybė, kaip ir visos, atitinkamai, iš kur gauti pinigų? Kelt mokesčius. Ir mes mokam už viską. Ir sakau, jūs būsit visiškai vat vienas, jumis niekas nesirūpins. Tai jeigu aš tai supratau senai, tai man lengviau dabar gyventi. Jeigu jūs dabar suprasit, jums bus lengviau gyventi po kažkiek metų. Jeigu nesuprasit, bus tik sunkiau. Nes našta bus tokia nepakeliama, kai jūs sakysit, gerai, aš darysiu viską, ką jūs sakot. Beikiuosiu 4 luosiu, duokit man kambariuką ir maisto. Ir to siekia. To siekia. Nepasiduokit tam. Donatas sako, tiesiog reikėtų nedalyvauti jų žaidime. Visiškai teisingai. Viskas. O mes nesamoningai, nesuvokdami, tai darome, maitiname ir energiją, ir emociją, ir taip toliau. Žinot, kas yra lytinė šeima, jo, būtent dievas, šetonas, kaip tik norite, kas negatyvų minta, ir va, žmonės. Taip, visiškai teisingai. Taip. Nu, Lukas, vat, pozityvus jisai. Viskas bus gerai. Žmonės bunda vienysi, padarysim, ką reikės. Bet jo daug nemastančių yra. Daug dieve. Aš pirmas stovėčiau priekį, jeigu aš matyčiau, kad tai yra adekvatu ir turi strategiją ir užnugarį mes turime tikrai žmonės, kurie tikrai tame suinteresuoti. Aš kol kas nematau. Visi turi savo asmeninius tikslus. Kurie nori pasinaudodami situaciją, pasiekti. Karolis sako, pilietinis karas nebus. Žiūrėkit, čia parašė, Talibanas per 1 mėnesį paėmė. Talibanas ne mes. Reikia žinoti ir pranašus, ir daug ką. Musulmonai įsigelbėjimas civilizacijai žmonijos. Nes jų vertybės yra arčiausias dievo, nu, gamtos. Nu, man dievas gamta, su man visata, ne su barzas sėdėti, ne? Ne Allahas, ne, yra man kitai. Pasakyti, kodėl? Aš žinot, kodėl musulmonų nesupykit. Su mumis nesiskaito. O kaip manot, kaip pas jos yra? Mums pušina visą tai apie jos. Nu, paskaitykit Koraną, Talmudą, Bibliją, Senąjį Testamentą. Aš analizavau, lyginau. Kas galvo, tai šiaip šiaip taip. Tai žiūrėkite, kaip yra. Jie arčiausia gamtos. Mes, kai labai atitrūkia ir mums manipuliuojame, kad jie ten žemina moterys, ten bla, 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 bla. Reikia žinoti jų istoriją, kad jie turėtų pasielgti išgyventi. Ir ne viskas tobulo. Be abejo. Be abejo netobulo. Bet vis tiek vertybės, šeima, vaikai, moterys, vyras, ten yra sudėta taip, kaip turi būti. Todėl pas juos yra praktiškai nėra lygų,
gimstamumas, koficientas kosminis ir taip toliau, taip toliau. Nes jokie neturi tų problemų. O žinote, kad Dievas energija, jo čia ne tik kūnas ir mes galim, žinot, kad sirgti ir taip, ne tik nuo maisto, ne tik kažko, ir nuo viso minčių, nuo teisingų gyvenimo ir taip toliau, toliau visos lygos nuo nerealizacijos, ten, nu, visų, ten yra kosmosas, čia nereik man pasakoti, informacijos daug. Jie žiūri mūsų ir sako, moteris šitos, tai jas prostitutės, palistuvės, jos apsinoginusios, tikėdamas, kad tai yra gražu ir seksualu, jos demonstruoja visą tai vyrams, o yra fiziologiniai dalykai. Kai vyras žiūri moterį, kur apsinoginus, pasisijungia procesai, nes jis to negali. Todėl europiečių vyrai, ten prostatos ir visos tos lytinės lygos, dėl ko? Dėl to, kad per daug sekso viešo. Nes akis mūsų negali nematyti, mūsų psichika, genetika negali neveikti. Tie procesai vyksta. Nu ir taip toliau pasidomėkite tokius tyrimais. Nu, taigi čia ir aišku, jūs negausit viešai, užtrolins, sakys, va, jūs čia vėl kažkokie, čia yra nesąmonė, čia yra gražu, čia yra šiuolaikiška, žmogus gi laisvas. O kodėl rengiami fiziologiniai dalykai, kurie įtakojami šitų veiksnių? Ir todėl jie žiūri mūsų, sako, gyvuliai. Jie netiki nekom. Mes gyvuliai. Mums manipuliuoja, kad, nu, reiškia, jie nori žyti dėl savo dievo ten, netikinčius, vaikit, niekada jūs pabendraukit, jūs pasidomėkit. Turi daug musulmonų draugų, kas taip kalba. Buvę kur nors musulmonų šalyse. Aš 55 šalys apvažinėjau. Visiškai kitaip, nėra jokios neapykantos, bet tiesiog mes esam, ne, nu, kaip mes atrodomės, mes persavogom, mes geriam alkoholį, mes prisigeriam, mes šlaistomės, mes meluojam, mes apgūninėjam, mes sukam afioras, mes tiesiog kosmosas. Nesakau, kad musulmonai dėlų. Aš duodu paprastą, konkretų, realų pavyzdį, su ko būtų lyginti. Kam pasiteisinti dabar? Tai ten irgi važudykai talibano teroristai. Nu, palaukite, ta pas mus ką, europiečiai, baltieji, geltonieji, raudonoji rasa, kokie tik afroamerikiečiai, kas jie ten visi, kas ne? Plius iš kur mes tą girdim? Ar jūs matuojat statistiką, kai tikit? Kokia plati tema, ne? Pokalbėm, galima čia 5 valandas diskutuoti. Galiu paimti ir giliai eit per religinės tas visas prizmės ir taip toliau. Todėl, kaip Karlius atsakinėjo jo, talibanas per vieną mėnesį paėmė jo Afganistaną. Jie ne mes. Ir mes ne jie. Nieko mes nepaimysim. Nebent atsiras jėgos, kurias pamatys, kad taip yra naudinga ir padės pušinti, kaip dabar pušina ir supriešina visuomenę. Bet dėl ko mes turim kovoti? Nėra dėl ko. Šeima mums nėra vertybė. Jūs suprantate, kad musulmonų šalyse nėra vaikų namų ir senelių namų. Tai yra neįmanomo, kas gyvūnai, kas gyvuliai, mes ar jie. Nėra vaikų namų. Nėra senelių prieglaudų. Apie ką mes kalbam? Sako, ne viskas idealu. Aš nekeisiu tikėjimo, nu, jeigu taip sakyti galima, ne? Bet aš darysiu išvadas. Ir todėl, jeigu jūs čia džiaugitės, kad bus karas ir bus geriau, karas niekada nepadėjo ne vienai valstybei. Tiesiog pats karo mechanizmas, kaip toksai, revoliucijos mechanizmas, jis tiesiog upgrade padaro. Jo, jis nualina iš ekonomikos, dėl to ekonomina kyla, žmonės patiria tą genetinę baimę, stresą, daug mirčių, daug netekčių, tai sudrausmina žmogų ir kai jis išeina iš tokio jovalo, jis jaučiasi daug metų laimingas, jis kūrė vėl santykius, jis vėl gyvena, nes jis nu, bėga, sakykime, nuo tos baisios praeities. Po karo, ten 20-30 metų visada būna, jo, o ne dėl to, kad jis jungia ir psichologiniai dalykai, nu ir aišku, finansiniai, žmogus aukojasi, daro, gyvena prastai, ten lypo iš tos, ne, iš to, kas buvo, iš to visų tų baisių įvykių, ne, jis lypo. Dabar ką, visi sotus, visi šiltai, visi perteklių turi, visi viršsvarį turi iš blogo gyvenimo. Dėl ko kariauti? Dėl ko kovoti? Taip, aplėpėti internete ten, nueiti, alausi išgerti, pastovėti mitingį, nepykit. Nu, aš irgi buvau be abejo. Nu, bet esmėgi tokia. Įmanoma, sakykime, tas, nežinau, perversmas ar pokėlis tik tada, kada, nu, yra, žinot, tas bandos dėsnis. Čia neįsižeiskit, jo, kad yra, kiek ten, man atrodo, dabar neprisimintin, ar 15% daro tą patį, tada pradeda daryti kiti. Tai vat mes net tą procentą net negalim pasiekti.
Danielius sako, viskas vyksta kaip knygoje komunizmo manifestas. Nu jo. Jo, kapitalizmas, kai Karlo Marso kapitalas, ne, ir taip toliau. Nu jo. Taip, nu, dėsniai matot vienodį. Tiesiog pritaikytini naujom technologijom, naujom laikmečių. Dėsniai vienodį. Visada viskas vienoda pasaulyje, bet tiesiog nu, technologiškai. Nu, evoliucija kažkokia yra o tokia daugiau. Galbūt nesąmonės nu, žmogaus, bet technologiškai. Taip. Gerai, va, Agnė sakė, informacinis karas, taip, būtent dabar vyksta kol kas informacinis. Šiuo palaukit, komentuoja čia. Taip. Karlis sakė, aš gyvensiu dar geriau. Nu taip, teisingai. Geras, nu, požiūris geras. Taip. Deividas klausė, bet be skiepo, palaukit, aš galiu jums čia galiu dėti, ne? Taip. Bet be skiepo jau nepajudėsi, Evgenija. Visi suvaržymas, ką daryti, jie nenori skiepytis. Nu, tai kaip gauti pasą, nu, kas yra draugai, jūs ką. Taip. Ar tai tiesa, kad 23 metais bus perversmas, kad viskas keisys ir kitas virusas pakeis viską, kažkur girdėjau. Matot, daug yra tų variantų, jeigu jūs galvojate, kad žmonės, kurie tai įtakoja, gali taip suplanuoti, ne, tiesiog yra daug įvairių bandymų ir kažkoks bandymas pavyko. Nu, žiūrėkite, buvo keulių gripas, paukščių gripas, tiesiog ten gripų, nu, buvo. Nu, tiesiog, nu, nepavyko, nu, neišėjo. Nu, vieną kartą padarė ten, gal pasiekė tokį ir paskui tokį, bet dabar pavyko. Nu, kas iš to? Žiūrėkit, pirmas dalykas, ką blogiausiai gali padaryti, laukti kažko. Laukti tiesiog. Jūs turit gyventi, jo, ten, judėti, veikti, mąstyti, analizuoti, būti tviri, neužsidaryti, būti, nu, supras, kas vyksta. Nu, ir gyventi, bet nepriminėti kažkokių ryštingų sprendimų. Kas liečia jūsų gerovę, jūsų šeimos gerovę. Nu, tiesiog, bet nereikia užsiskleisti, kad, nu, palauksiu 23 metų, ar ten dar kažkas. Tiesiog, nu, viskas aišku, kad yra, kad dabar tai bus visada. Taip, okei. Taip. Jo, kviečiu sekmadienį ateikit gyvą, bet jis uždaras be abejo bus netoksai. Taip. Čia Žanikė rašo. Draugai, vat, nėra to blogo, kas neišėjtų gerą. Viskas ir pozityvus mąstymas. Turbūt pas ją neblogai viskas gyvenime. Bet šiaip visiems linkiu va taip mąstyti. Nu, iš tikrųjų. Nu, ką dabar, sėdėti ir bijoti. Nu, iš tikrųjų, nu, kažką padarysi. Nu, aš dėl savęs sakau, aš pažiūrėjau tikras, man tikrai. Nu, aš žinau, aš nežinau, kas bus. Bet aš žinau, kad aš rasiu išeitį, kad aš sugalvosiu, ką nors. Ir jum padėsiu, jeigu reikės. Ir ką nors jums sugalvosiu. Nu, ten tiesiog, kokia problema. Bet aš, nu, žinau, kadangi daugybę kartų daug daręs. Aš tiesiog daleidžiu visokias įvairias situacijas, pasiruošęs įvairiom situacijom. Būna, aišku, neįtikėtina, bet vis tiek rasim išeitį. Rasim. Ir viskas. Geras mąstymas. Andrius, mano nuomonė apie skiepus. Matot, nu, aš siūlau ne tai, kad nuomonė. Tiesiog žiūrėkite. Nu, aš suprantu, kad yra žmonių, kurie eina protu ir neskaito sudėties, ne? Bet paimkit gyvenime, jūs kažkas tiek darot, analizuojat. Ne? Jūs analizuojate. Aš tu uždėsiu klausimą. Jūs vis tiek analizuojat, nežinau, atvažiuojate į degalinę pilkūrą. Jūsgi nematų pilat, jūs įmat dizelis ar ten benzinas, ne, koks markės ten, nežinau, perkat kažkokią, tai kažkokius daro dalykus, visada palyginat. Kodėl dabar reikia nelyginti? Nu, tarkim, skiepas yra gerai ar blogai. Kodėl aš turiu tikėti? Nu, kodėl? Aš noriu palyginti. O kaip palyginti? Iš įvairių šaltinių. Iš įvairių šaltinių. Kas iš to, kad aš jums pasakysiu, skiepai yra genocidas, nu ir kas iš to, kas dabar? O, tikė, kaip, o tai kodėl? O kodėl jis taip mano? O gal jis teisius? O gal aš neteisius? Gal tai yra įsigelbama žmonijos? Gal mes ten paskui trečia akys atsivers po 50 skiepo ir ten viską ir mes nirvanoj viskas, nieko nereikia, kūno nereikia, valgyti nereikia, mutuosime kažkokius. Galigi tai būti? Nu, o kodėl ne? Dabar, žiūrėkite, ten ir organus išaugina ir ten, nu, kokios technologijos. Nu, čia toks, žinot, kiekvieno vaikeliai, tik dalis jo kelio.
Donatas klausia, tai žmonija susibalansuos ar vis dar didės disbalansas? Nu, aš nemanau, kad jinai buvo kada nors subalansuota. Aš manau, galbūt net jeigu tokiu plačiu kampu žiūrėti, ne, Donatai ir visi. Žiūrėkit, balansas, pirmiausia, reikia suprasti, kad balansas tai yra skirtingų dalykų sinchronizacija. Suprantat? Skirtingos tautos, nuomonės, tikėjimai, papročiai. Balansas. Disbalansas supriešinti. Dabar, ar žmonija, nu, žemėje nebuvo ne vienos dienos, kad nebūtų karo nevyktų. Nu, suprantat, kokie mes sąmoningi ir homo sapiens. Nelabai, ne? Nu, nebuvo. Ten buvo, man atrodo, viena diena, ten per 500 metų, kada nevyko žemėje jokio karo. Ten kažkas buvo. Tai reiškia, visą laiką yra bandymas, jo, išvesti iš balansų. Visą laiką. Tyčia, netyčia, nu, čia. Todėl paskaitykit Nasim Talebą, juodoji gulbė, kad sako, nu, iš tikrųjų nėra jokios ten tvarkos, jokios logikos, yra va tas chaosas, nu, visa ta chaostiška, jinai, nu, sakykime, didysis sprogimas, jeigu žiūrėti, va, visą tą teoriją, jo, arba darvinizmą, ar dar ką nors, ne, tai chaotiškai, va, mes tokie, nes tokie. Nu, aš siūlau va tokius įvairius. Kažkas mėgsta tikėti, kad yra viskas sudėliota, yra karma, yra kelias, yra planas. Aš to irgi tikiu, bet to pačiu aš tikiu, kad yra chaosas, nenuspėjamumas ir taip toliau. Ir man lengva gyventi apie šitų dviejų dalykų. Aš jau subalansuoju. O čia labai gerai Donatas užvedė. Aš subalansuoju tas, kas. Ja, kažkokį dvasinę plotmę ir ten materialę. Taip. Taip. Ar pabū žmonės, juk jau dabar vieši įsižadėjimai savų žmonių, išdrauginimai kitaip mąstančių socialiniuose tinkluose, valdžios atstovų raginimai ignoruoti, nepasiskėpiusius ir panašiai. Taip, taip, tai gazdina. Tai gazdina. Bet sako, aš vėl taip sakiau prieš daug metų, kad tai ir vyksta. Ir visas tas skatinimas, patyčių, apkalbų kitų, kritikos kitų veiksmų, tai ir buvo jau pradžia kelio. Suprantat? Ir vat visas tas, kai viešinami visokie kanalai, youtuberiai, jo, nu pagalvokit dabar, dar duosiu vieną tokį, jo, pamastymą. Kadangi man kem šeši, aš matęs, sakykime, ne, įvairių laikotarpių, įvairių krizių, ir mane kaip tokio amžiaus, mane šokiruoja, kas dabar yra autoritetai. Tai yra klounai, alkoholikai, degradai, kurie neneša jokios naudos, įskyros, nu, savo piniginės. Tai yra keiksmažodžiai, tai yra paleistuvystės, tai yra, va tai yra transliuojama iš televizijos kanalų, programų, videoklipų. Nėra čia jokia laisvė, nėra jokia čia išėjai iš save. Tai yra visiška psichopatija. Ir jūs niekas man neįtikins, kad va taip yra. Aš dabar neniekinu žmonių, aš žiūriu juos kaip, nu, visuomenės autoritetus. Jeigu aš prisimsiu savo vaikystę, tokių žmonės, nu, jūs, nežinau, ką darytų su jais. Aš nekalbu ten apie Staliną, ar ten Leniną, ar Hitlerį. Ne, aš kalbu, nu, tiesiog, nu, kaip, nu, tai jie būtų, žinoma, lenta, gėdos lenta. Atėjo girtas ar pachmelingas į darbą, kabo kaip alkoholikos, ar, nu, gėdos lentos. Tas yra gėda. Dabar išgerti yra... Tu negeri, kas tu yra. Atvirkščiai, viską iškreipia. Ir autoritetai dabar klounai, kurie neneša jokios naudos, visuomeniai, jokios nesug nieko, bet jie, suprantat, jokeliai, komedijos, pažiūrėkite filmus. Nu, tiesiog. Ir tai yra pompuojama jau daug dešimtmečių. Tinkami žmonės tokia tampa, nes nu, jie neturi filtrų, jie nežino, negali palyginti, niekasgi nedaro. Tai va tai... Ir toliau reikia labai stiprios valios disciplinos arba gyveniškos įvykių tragedijos, kažkokio vidinio jo tokio noro, kad vat paimti ir nuo to apsiribuoti ir pradėti suprastą pasaulį, kas yra kas. Ir todėl be abejo, žmonės tiek dešimtmečių buvo pompuojami to viso šlamšto, tai aišku, kad jie dabar vėl, jo, jie ir durina kitus, kitaip mąstančius, bet tai mes per to ėjom, lyginom, skirstėm. Žiūrėkit, viskas labai gyliai ir tai yra senai daroma aukščiausiam lygiai, tai yra, nu, sprendimų priimimai ir čia nėra netyčia,
Čia paėmus specialiai rodomos tokie filmai, tokios laidos kūrimas specialiai. Pasakysiu, kaip veikia ir kodėl kaip gerai išmano psichologija. Žmogus genetiškai yra genties vienetas, genties. Jis labai jam yra nesaugų ir tragiškai bijo jisai, kada ta gentis jo atsisakys. Tai yra, jis bando būti kaip visi. Gentis be abejo bijo netokia kaip jie ir bando jį suniekinti, nes jisai pavojų kelia jų genčiai. Jau taip pasakyti turbūt. Nu tai šeima, sociumas, nesvarbu. Kitoks. Reiškis, dabar nereikia sakyti, kad jop, atvirai. O tiesiog per tai dabar transliuojama, kad šitie kiti nesiskėpė, ar nesvarbu kokie, ne tos partijos, ne to tikėjimo, kryžiočius prisiminkim, ne, kalavijų gnimi pakrikštijo visą Europą, tai kartojasi. Tik žmonija nedaro išvadų. Todėl jie dabar sako, kad nu, jūsų genčiai, jūsų šeimai, va tie antivakseriai, jie kelia grėsmę ir tai čia gyvuliškas, genetinis, teisingas, bet nesamoningas veiksmas žmonių. Ir tai parodo, ant kiek jie primityvus. Nu, paprastai paaiškino. Be, nu, opi irgi tema. Taip. Nu, vat Andrius sako, asmeniškai aš esu pilnai vakcinuotas ir nematau jokio blogio čia. Tik nauda, kokia nauda? Kokia nauda? Bet įdomu jūsų nuomonė. Tai aš už jūs džiaugiuosi. Kiekvienas gali daryti, ką nori. Jūsgi netėjo čia mūsų skatinti nesiskėpyti. Ir aš taip kitko netėjau skatinti, ne? Nusiks, nu, jūs pasiskėpėt pilnai. Gerai, nu, kada bus 6-8 vakcina, teikit taip pat. Bus, sakai, ten 23 pavasarį, teikit ir sakykit. Kad viskas ok pas jūs. Aš labai už jūs džiaugiuosiu, kad pas jūs tik būtų viskas gerai. Tikrai visiems linkiu, kad būtų pas jūs viskas gerai. Taks. Taip. Maris rašė, jo, kad atsakė matyti. Adekvatus mąstymas paremtas Evgenijaus metodika. Taip, jo. Metodika tikrai yra tam. Taip. Asmeniškai aš apie tai, kas vyksta dabar Lietuvoje, yra išorinių jėgų pagalba ir tom išorinėm jėgom labai lengva manipuliuoti. Tais mitinguotojais nesenau, kad dauguma jų berašiai. Turbūt visus asmeniškai pažįstat, kad jie berašiai. Ar prašyt pasirašyti? Taigi, okei. Okay. Taip. Inesa klausia, kiek laiko korona bus su pasauliu, jo? Ne, nu tai mesgi dabar turime taip, mes turime kiek ten 16 milijonų skiepų, kurios reikia suskiepyti iki 23 metų, ne, ar 4. Nu tai vat, tai yra, mes žinome, kad dar 2 metai 100% tęsis. O toliau, kaip dievas duos, nu turime niekas. Kaip nuspręs, niekas nežino. Sako, aš manau, kad kitais metais rugsėjai maždaug bus aišku, ką daryti. Nu, kur mes jau bus aiški. Agner sako, kad nu, iš kitų mokytų girdėjo, kad vis iš kitų mokytų suprantu, kad nu, tokiu kaip dar kaip aš, ne? Kad viskas pasaulyje tam, kad žmonės nubūstų ir pradėtų koncentruotis savo vidų ir galimybės, o ne išorę, ir taip pat vyksta senos sistemos grįvimas, kuris paremtas baime kontrolė. Ką aš manau apie tai? Ai, va čia klausim, aš dėsiu. Žiūrėkite. Man kartais atrodo, kada tai pasako, tai žmonės, kuriem yra gerai kaip yra, nes jie gyvena tai, kaip nori gyventi. Ir jiem geriau, kad žmonės lauktų. Nekeltų sumaišties, o lauktų. Patikėtų jais ir lauktų, kad nu, čia griūna, čia viskas bus, čia savaime viskas sutvarkys. Tai man kvepia primityvių religinių. Jo, tokių religinių, krikščioniškų. Jo, tokių dvasingumų, kur Kristus atėjo išpirkt mūsų kalčių. Kalties, jo, galiu toliau nudibingą gyventi.
jisgi ateis, prisikels ir vėl išpirks. Tai man va taip yra, kad būkit, įsidėkit, neįsikiškit, tikėkit mumis, mokytais, sutartėtais. Man taip. Nes, nu, aš nematau paaiškinimą. Nu, nematau. Kodėl, žiūrėkit, pirmiausia, kodėl turi žmonės nubusti? Kodėl jie turi, uždėsiu vėl tą klausimą, ne, žiūrėkit, nu, ar mokytai paaiškina, kad pirmas dalykas, kodėl viskas pasaulyje? Niekada viskas pasaulyje nebuvo, ne, o viskas visame pasaulyje nebuvo. Toliau, kodėl turi žmonės nubusti? Ir kokie žmonės? Ar visi žmonės? Kodėl jie turi nubusti? Kas jiems įsakė, kodėl aš, vat aš kaip pradžioje pasakiau, ne, kad, nu, aš jaučiuosi diktatorius, kaip kažkai įtiginėjo, aš ant kiek atsargiai noriu, kad jūs patys mąstytume. O čia turi, toliau pradėti koncentruotis turi savo vidų galimybės, kodėl turi, kas jiems čia dabar, ne, kaip pavyzdžiui, taip, žmogus čia atėjo, kad, nu, auk, progresuot, keistis, faktas, kad padaryt gražesnį pasaulį, nu, taip, realizuot savo potencialą, viskas ok, atėjo, bet kodėl jis turi, kodėl tokių skausmingų būdų. Todėl, kad jisai tapo blogas, dabar taps geras, dėl to čia kas. O tie geriečiai, Dievas atsiuntė juos ir sako, davai čia mes visus. Kad jūs pabūstumėt man. Man čia, nu, čia nacizmas. Tik dvasingas, šviesus. Čia tokio duodų pamastymą kitą pusę, ne? Draugai, nieko jūsų gyvenime savaime nebus. Savaime būna tik tai totali šikna. Prisiminkit. Nu, žiūrėkit, jumsgi čia ne 16 metų. Šeimų, vaikų, matėt verslų, darbų, kelionių. Nu, prisiminkit savo gyvenime. Kas savaime buvo pas jūs? Tik tai kažkas nelabai gero. O visa, ką jūs sukūrėt ir turit, tai reikalavo iš jūsų pastangų. Jūsų asmeninių individualių pastangų. Niekas jums nieko nedavė. Kodėl reikia vėl tikėti, turėdami patirtį, tikėti vėl, kad nu, nieko, čia ateistoji. Atskris, kiek aš tu girdėjau, kas čia reikia neturėti skristi, dieve mano. Škai dievai, ten Egipto, kas nors ten, kokie tik ufonautai ten, Jėzų ten, iš plejadų žvaigždžių kokio nors, ten koks nors Aštaras, Achmaras, Alakbaras ten, kas nors turės skrysti ir jis atsijus ten, čia nėlingai jums pasakys, ir žmonės tik sėdi, kaifuoja, geria arbatą ir sako, tu viskas bus gerai. Bet jeigu paklausi, o kas tu paliksi po savęs, kai mirsi? Ką? O tave dievas atsiunti, tu tiki. Jis atsitė šiaip savo, ar kad tu tik gertum arbatą ir ten eitum į krūmus sisioti, ar kam jis, o atsiuntė tave laukti čia. Nu, draugai, užduokit savo klausimą. Jūs dievas, nu čia, kas nors, tai nežinau, atsiuntė čia laukti, kada pabūs, nes žmonės, ką, per daug galvoj gyvena, per daug materialius dalykus. Ir čia taip pat, ir mes sėdėm, tokio laukim, kada pabūs čia visi, žinai. Ne, su manim tai viskas gerai, ne, ne, aš tai pabūdęs. Kada čia visi pabūs, kiek čia lauk dar? O, nu, dar palauksiu, dar batos išgersiu. Nu, suprantate, tai yra absurdas. Užduokit savo klausimą, kas lygs po manęs? Aš tai darau su savim. Jūs galite daryti, ką norit. Neturit vis pabūti. O pagal mane jūs neturit. Bet aš tiesiog norėčiau ir darau tai, bet niekada nepasakysiu tai. Agnė, nepyk. Viskas gerai, čia aš taip pasinaudoju tavo klausimų, kaip motyvo atsakyti čia tiem. Ok? Taip. Dar sako, į kaimą bulvę auginti. Gamta, žvėris ir geras oras. Sako, bet čia vėl tas pats klausimas, kas lygs po tavęs. Ar tai maksimumas, ką tu gali? Ar čia to atėjai? Čia aš su tokiu klausimu visada žiūriu į save, į vidų. Nu, niekada negavau klausimą. Taip tiesiog. Chilling. Niekada negavau atsakymą ir jūs negausit. Tiesiog bandau atspėti. Jūs negausit tokio. Tai ką čia? Chilling. Taip, Kristina klausia, ar verta ruoštis maistas, degalai, panašiai? Nu, žinot kaip. Geriausia, kai turit kokius tėvus, tėvai turi ten, nežinau, sodą, daržą, nu, geriausias pasirašymas. Nu, supraskite, ne? Žiūrėkit. Mėnesių jis tiek išgyvens. Mėnesių šiais laikais užtenka supras, kas vyksta ir ką daryti. Pusmetį nepratemsi. Jeigu žiemą, nežinau, čia dings, atominis karas, nu jau ten, suprantat, ten jau, tai jau, ne, čia yra force majoras, kuris neįmanoma pasiruošti. Nu ateis grupuoti, atims iš tave tą maistą. Ar dar kas nors. Čia yra labai daug nenuspėjimų dalykų, tą nepasiruošti. Čia jau, kaip sakant, nu jau, nežinau, kaip dievas dos, ne? Tai ar prasmė yra ten metams kaupti, kai vis tiek tu neištemsi, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, nu kiek reikia ten metams to maisto, ne, kokio jo,
kiek tu energijos įduosi, ką tu prikursi savo galvoje, kokią psichologinę traumą, kad tu čia ruošiesi kažkokiam. Labai. Aš galvojęs apie tai irgi. Sakau, mėnesis. Turėkit mėnesį. Jeigu finansus kažkokius, nu tada aišku metam. Nes per metus maždaug susitvarko ir tada galite išlysti. Nu mes jau turės tokių krizių, tai žinojau, kad maždaug metai du, tu turi kažkaip išgyventi. Nu čia be jokių kataklizmų, atominių karų, dingimo elektros ir ten taip toliau, vandens. Čia jau nišis neaišku, kas mes tokia, kad tik karininkai žino gal kaip išgyventi. Ir tai taip. Todėl, nu aš taip galvoju. Taip, Laima klausia, platus klausimas. Kas ta neveldoma jėga? Kodėl jų tikslas sunaikinti žmonėje? Ties kaipai jau visiškas siaubas. Šiandien važiuodama į darbą per radį išgirdau, kad jau vaikai Austrija nuo 14-17 metų, bet tėvų pasiklausimo gali pasiskėpyti. Nu, matot, iš tikrųjų, galim pažiūrėti ir tokį Laimą klausimą, žiūrėk. Yra kažkokie materialūs dalykai, veiksmai. Ir čia aš suprantu, iš kur vat, Agnė man uždavė klausimą, kad žmonės gyvena protų, materialiam vertybėm ten, tą išorę, sakykime, o ne vidumi. Ir manau, kad taip, žmonės iš tikrųjų traumuoti, nori tų dalykų, kurie nepadaro jos laimingais iš tikrųjų, nes laimė yra vidinis pojūtis. Ir jeigu tu ten galvoji, kad nupirkęs automobilį, pastatęs namą ar ten ką nors atsidėjęs, tu būsi laimingas, ne, nes jeigu tu ir kito nemoki būti laimingas, tu nebūsi laimingas ir mes tas žinom. Na, jūs visi irgi žinot, pasiekį tikslą ar kažkaip laimės nepadaugėja. Nes laimė yra, nu, emocija, energija vidinė. Tai todėl, logiškai mąstant, ne, kad pasaulyje kas vyksta, ne, ten, nežinau, naikina, vartuojam, siekiam kažkokių dalykų, kurie neturi kas prasmės, puikuojamės prieš kitus, maivomės, kažkokiais, nežinau, daiktais, ten, nežinau, ko tik norite, ne, toks, sakykime, toks pasaulis, nu, jis netušęs, bet tiesiog tos vertybės jos pasikeitė, ne. Tu ne kažką sukūrėjai, tu ne kažko pasirūpinai, tu nesi ten geras, moralus, doras žmogus, o tu, va, tu kietas, tu ant kitų gali pilšė, tu menkini kitus, nes tu ten turtingesnis, populiaresnis, žemesnis, daugiau turi prenumeratorių, nu, tokias vertybės dabar. Ir ką, kodėl tai daro? Turi, kad nu, žmonės tokie patys psichopatai, kas aukštai, kas žemai. Nu, kas negu galvojat, kad ten kažkas prasė, oi, berašiai mitingavo. O jūs galvojat, ką ten, kad moka rašyti ir turi kostiumus užlipsiu, tai jūs galvojat, kad jis psichiškai sveikia žmogus. Jūs suprantat, kad Europos Sąjungoje 12 prezidentų, nu, supaprastinu, nes yra ministrai, prezidentai, ten, neturi šeimų vaikų. Jūs supraskite, kiek jie yra psichiškai nesuinteresuoti. Nes pas juos nėra ateities. Vaikai tai yra ateitys. Ir yra priežastys, dėl ko kurti ateitį. O čia yra Europos Sąjungos vadovai, kurie neturi ateities. Jie jau nebeturi, jie mirs ir viskas. Tai kaip būnat, kokie jų tikslai? Ar lengva jais manipuliuoti? Ar lengva juos įtakoti? Aišku, jiems 100 metų. Jie dabar nori paimti iš to gyvenimo maksimumą. Viską. Tai vat jie turi vat tokią psichinį ligonį, kurie, nu, turi problemų, bet gavo valdžią. Ir jie gali daryti net nelogiškus dalykus, kurie normaliam žmogui, kuris turi šeimą, vaikus, viską, kuris turi, kaip galima taip daryti. Tai kad tu normalus, o tai nenormalus. Nu, yra, ne, tokių pedofilų, ten, nežinau, nekrofilų, ten, privartautų, žudykų, manijakų, ne, yra, yra. Kodėl jie tokie? Nu, pas juos, nu, jie lyguoti žmonės. Nu, tai kodėl galvojat, kad valdžioj turi būti būtinai, kas jie patikrina, kas nors mėlą detektorium. Ten dar, ar tikrino? Neaišku, jie. Dabar, čia mes pakalbėjom apie materialę pusę. Jeigu pakalbėti apie Dievą, čia aš gal ir sutikčiau, kas vyksta. Nu, pagalvokit logiškai. Jeigu tai yra kaip žaidimas, o mes sielos, o kūnas tai kaip avataras, nu, suprantas, žaidimas, ten pasirinkai meškiną, pasirinkai drakoną ir tu su jo žaidi. Nu, tai tavo jį dabar, ką jis ten, blogai kariauja, tau reikia naujo drakono, hop, tu jį nugalabėjai ten, arba tave nugal, tai žaidimas. Bet per tą žaidimą tu tobulėjai kaip dievas. Tu vis geriau žaidi. Ir jeigu žaidžia mūsų kūnais, nu, ten, likimais, ne, nu, mūsų kūnais, per kažkokias, tai mūsų tos, ne, o tokius dalykus, tai galbūt, jeigu mes iš tikrųjų naikinam save, nerealizuojam save, neikinam kitus žmonės, kurie kaip mes brolis seserės visi, ne, ar ne, ar kiti žmonės, ne žmonės. Visi kitokie patys, ne? Ir mes neikinam, nemokam komunikuoti, nekuriam šeimos, klausom visokių mėšlą, tikim mėšlų, neanalizuojam, neritinguojam,
negerint to pasaulio, taip kaip galim, kaip tie visi individualų žmonės, tai už ką balsuoji, ką darai, už ką mitinguoji, nesvarbu. Taigi, tai ką daryti su mumis? Nu, Dievas sakome, žaidimas netoks, reikia jį peržaisti. Tai reikia visus avatarus, nu ką, nu, nugalabyti, sukurti kažkokias sąlygas, nes nu kažkas netaip paėjo. Žaidimas. Bet jis, jeigu čia mes siela, o kaip dabar suprasti, kad jūs einat savo keliu ar ne? Girdėti, kas vidu vyksta. Žmonės negirdi. Turi laisvą valią girdėti. Visi gali matyti. Visi gali pabūsti. Visi iki vieno. 7-8 miliardai visi gali. Bet nenori. Ir va čia sunkiausias ta žaidimas suvok taip, kad a kodėl jis davė laisvą valią? Geriau mes būtume tokie, kad nu, vat man ten nežinau. Bats man programą ir aš varo laimingas, ne? Laisvą valią yra. Nu, jeigu ten tikėti va to ezoterinę tokią pusę. Todėl iš dalies, jeigu jūs įsivaizduokime, esi Dievas, tai ko skirtumas, kiek avataro sulūž? Nu, kiek žmonių nieks? Nu, jiems vėl, nu, kokio, čiagi žaidimas. Nu, kariuomenė ten darau, ne, žaidžiu. Nu, ką žaidėt, pažaiskit žaidimas, pabandykit įsivaizduoti save dievų. Sukurt planetą, sukurt kariuomenę, pastatyt miestą. O jeigu netikėt to, mes tik tai va tą mėsytę, mėsytę kauliukai, organai, mėsytė va tokia, kuri pragyvens ten 100 metukų ir numirs. Nu, tada tai yra, reikia gydyti mūsų valdžią. Vėl laisva valia. Ar mes kiekvienas prisidedam prie geresnės Lietuvos? Ar mes prisidedam? Ar mes nebalsuojam už šūdą? Ar mes nedarom šūdo? Ar mes realizuojam save? Ar mes siekiam būti laimingi, sveiki ir turtingi? Kaip vienis pradžiai. Sveikas, laimingas ir turtingas. Ir tau duoda dar kitus padaryti laimingus, turtingus, sveikus. Dar. Vat. Atsakymas lypi, kai visada, anapus. Taip. Laukit šiuo klausimu. Rugsėjo 10, nu tai 99, kad tai eisiu. Taip, palaukit asmeniškai. Jo, čia gerai, taip. Ok. Lukas sako, tu į naktinį klubą neįleisti, reikės kovoti dėl kad mitingai, kad įleisti naktinį klubą. Jo, dar kartais gerai, gal mažiau restoranus, gal žmonės daugiau pabūs namie, su šeima, ne, restoranai neveikia, klubai naktinė neveikia, čia pabūs, gal pabendraus, ne, supras, kad o, su ko šia gyvenu, su ko šia bendrauju. Taip. Ok. Živylė, jūs gal ne Lietuvoje gyvenat? Kaip pas mus veikia medicina? Kaip veikia poliklinikoje? Jeigu jūs per jauna, paklauskit mamos arba močiutės. Man labai keista, kažkaip taip keista, ne? Visur kitur žinot, kaip pasielgt. O čia staiga nežinot. Rokas vat gerai pasakė, sakau, manau, reikia dėl savo pašaukimo gyventi ir išgyventi. Taip. Taip. Aišku, čia iškart kilo klausimas. O tai Gitleris irgi buvo pašaukimas. Stalinas, Leninas, Lukašenka. Irgi pašaukimas ar ne? Pašaukimas. Bet pašauktas buvo žmonių sąmonės. Energoformacinio lauko tam, kad suteikti žmonijai tokių pamokų, kokie dabar suteikia. Čia ezoterinis dalykas. Ir pasakykite, kad taip negali būti. Nu, jeigu čia būtų pas mus ne 200, o, pavyzdžiui, 20 tūkstančių, nupirktume salą ir įkurtume savo nuosavą valstybę. Yra valstybių, kur 40 tūkstančių žmonių piliečių, 20 tūkstančių. Taip, čia Lukas klausia, kokia radai knyga ar žinių šaltinį, kuris arčiausiai tiesos gamtos natūralumą? Gal kokio labai labai seną šaltinį nepakeisti, nes dabar daug iškriptų programavim ar nežinau kaip iš... Oi, nežinau, negaliu galiu pareklamuoti, žinai. Galiu pareklamuoti savo knygas, bet aš nepretenduoju kažkokią super šaltinį, nors kas ten žino, kas bus po 10 metų, ne? Aš kuriu sistemą, žingsnis po žingsnio, kad žmogus galėtų, ne, perskaitų pirmą knygą. Lengva suvokimo, atradimo kelio, kurios pats praėjau, kad oh,
čia yra taip, o čia yra taip, o čia yra taip, tai pasirodo, galiu sužinoti. Tada antra, tai yra 16 taisyklių. Kaip gyvenčiame pasaulyje? 16 paprastų taisyklių. Ne ką daryti. Draugai, ne ką daryti. Vektorius. Į ką žiūrėti ir ko mokintis ir kaip mąstyti. Ne ką daryti. Visi nori. Tai ką man daryti? Šeštą ryto kelsius, gersiu arbatą žalę, su ten, nežinau, su medum iš, nežinau, iš kokio Gibraltaro ir aš pabūsiu. Ne. Augimas, gyvenimas, tai yra kelias. O antra. O trečia, tik išėjus. Tai yra testai, schemos, kaip iš tikrųjų žmogus auga, progresuoja. Nu, čia darbo knyga, čia darbo knyga. Kosmosas. Čia ilgiausia rašiau. Nes tai yra, nu, tai yra mano viso gyvenimo įdėtas. Nu, jūs nesivaizduojat, kaip ten viskas. Jeigu jūs sugebėsit per ten visas tas schemas, piramidės, viską pamatuoti save, pripažinti savo tikrai, kur jūs esate ir pradėti augti, kosmosą. Jūs čia galėsite to manęs sėdėti ir pasakoti ir atsakinėti. Taip. Todėl šaltinių nepasakysiu. Šviesos karius. Jo, aš tą praeidinėjau, kai dvasingume buvau. Šviesos karys, tai jis jau toks tipo, yra tamsos, šviesos, čia manipuliacija, kad atskirt vėl. Žiūrėkit, kaip būna. Meilė, besąlygiška meilė, šviesi meilė, dieviška meilė. Meilė, meilė. Šviesa, šviesa. Žiūrėk, rokai, suvokimas. Šviesos kariai tai yra tie, kurie kariauja už tave. O tamsos, kurie prieš tave. Bet pas to žmonės, kurie tau tamsos kariai, jie sako tą patį. Mes šviesos kariai, o tavo šviesos kariai, tamsos kariai. Taip. Jo, aš suprantu, įdygo ten visokie dalykai. Jo, nu, tipo savaime. Taip. Vakcina per pusę metų sukurta, ar tai adekvatu? Neadekvatu? Nu, tai daugybė daktarųgi sako apie tai. Nu, pasak kažko indigo ir taip toliau, tai tęsiasi iki 2-5. Žinai, visada yra taip pasakyti lengva. Maždaug duot kokius 5 metus į priekį, nes žmonės turi trumpą atmytį. Ir ten pasakyti, tai 2-8 bus ten kažkas. A, visi, uf, ir gyvena kaip gyvena. Man neįdomu, kas bus 2-5. 12 mėnesių yra tas laikas, per kurį tu padaryt turi. Sukur santykius, pastatyti verslą, kažką suvokti, kažką padaryti, parašyti knygą. Tu turi 12 mėnesių, tai yra maksimalus ciklas kažkam padaryti. Jokių ten 5-mečio planų. 5-mečio planas tai yra svajonė. Tipo, nu, ten einu, noriu kažko labai. Neaišku, kaip bus. Nes dievo keliai nežinome. Daug visokių force majeure gali būti. 12 mėnesių tai, ką tu gali suvaldyti. Kiekvienas iš jūsų gali suvaldyti 12 mėnesių. Tai yra valdoma, suskaldoma į dalys ir kontroliuojama, ir daroma, ir pasiekime visi rezultatai. Kokį tik norit. 5-mečio planas čia. Čia iš tarybų sąjungos turbūt. Pitilietka. Taip. O mes čia 1,5 valandos. Kažkaip aš jūsų dėmesį išlaikiau kažkokiu būdu. Nu va, gerai. Santa sako, nuotaika pakelėt, super. Kažkam aš net ir nudžiuginu. Santa, labai ačiū. Nijolė rašo, ką mums daryti? Nijolė, meloji, galvoti, mąstyti. Bendrau su panašiais, diskutuoti, tyrinėti, rinkti informaciją, analizuoti ją, būtinai palyginti, būtinai palyginti, būtinai. Ir padaryti savo asmeninės išvadas, kurios nebūtinai teisingos, bet būtinai jūsų, ir tai yra vadinama augimu. Taip, čia pasakė gerai Gintarė, pabūti žmonės valdžiai nereikalingi. Tai jau žinoma senai. Laisvas žmogus yra nevaldomas, nes jis gali padaryti, ką nori. O ne, ką pasakė partija ir visi kiti jo, instancijas. Jis, nu, ką nori, gali padaryti. Jis sako, patriotas savo gyvenimo. Ne egoistas, savo gyvenimo, savo šeimos. Nu, gerovės, ne, o jis rūpinasi to. O ne kažkur tai. Nu, žiūrėkit, kas kariauja, pasakykite. Kariauja šalių, nu, patriotai visokie, ne, bet o už ką jie kariauja? Už tuometinę valdžią. Baisu. Tiesiog baisu. Taip. Taip.
Goda, jei mastant globaliai ir maksimaliai, jei nuo vakcinos visi išmirtų, neliktų artimųjų, draugų, nei klientų, nei pas ką dirbti, nebus pajamų, ką tada veiksim? Tai pirmas dalykas, visi neišmirs. Išmirs gal 10-20%. Nu tai sumažės. Nukris kainas, mažiau reikės produkcijos, mažiau to. Jau kitur Japonijoje ten mažiau mikročipų gamina, jau automobilių mažiau gamina. Jūs pastebėkit tendencijos. Korporacijų, kurios ir dotoja, remia, įtakoja vyriausybės. Jau sumažino 20-30% automobilių gamybą. Dėl to, kad kažkokių čipų nėra. Girdėjot? Kaip manot, kodėl? Tai kad o kas pirks tos automobilius? Taip. Nu čia aišku, tokie dalykai, aišku, liūdna. O, kai sūnų paskėpėjo ir nereikėjo nei tėvų leidimo, nes nepilnametis. O kai reikėjo dantys taisyti, netaisė, bet tėvų parašo. Nu, mat. Ir už tai jūs balsavot. A, geras. Klausis. Nu jo, čia gerai prakam. Tai gerai. Dukreliai linkėjimai. Antras padėvo, žinot, kas yra? Nežinot, kas antras padėvo? Pagal, nu, religiją. Luciferas. Šviesos. Tarp kitko. Ten taip išpainiota viską, kad jis blogas. Jis antras padėvo. Tai kaip gali būti antras po jo blogis? Šviesa, samoningumas. Nu, ten čia ne ta tema. Tai kad to, man tinka, jeigu taip yra, viskas gerai. Taip, ok. Draugai, dar 6 minutės ir viskas. Jeigu kažkoks svarbus klausimas, nesuprantu, kad mes čia galim. Tikrai čia yra mūsų gyvenimas. Mes turime, aišku, jį gyventi, bet mes turime taip ir susitikti, aptart, pagalvoti. Galbūt aš visiškai klaidingai mąstau. Aš, pavyzdžiui, daleidžiu, kad viskas yra gerai. Pavyzdžiui, aš tikrai tikiu, negaliu sakyti, žinau, bet tikrai koronavirusas yra, 100% žmonės serga, bet, pavyzdžiui, mano mąstymas yra toks pat kaip ir visi. Jūs galvojate, negalima sugalvoti slogai ten 19 atmainų pavadinimo, tai aš jau galima. Plius mano linkoigi, aš žinau, kas sirgo ir aš žinau, kad sirgo, persirgo, kaip organizmas išsivalo nuo viruso greitai ir kaip nelieka visiškai jo likučių. Aš bendravau su sergančiais svečiuose ir atimi mano giminė, aš nesu sirgęs, vis mane nulis. Tai kodėl taip yra? Ne? Ir tiesiog, nu, labai įdomi. Taigi. Ok, tai taip, visiems ačiū. Ačiū, iš tikrųjų, jūs nerealiai nustabi auditorija. Nerealiai nustabi. Man sekasi, nežinau, aš čia kažkur palaimintas, man, nu, tiesiog, nu, wow. Taip, live bus saugusim, įkelsiu YouTube'ą. Nerealus jūs visi, ačiū jums labai, už adekvačius klausimus, palaikymą viens kito, pasidalinimus, laikus. Jūs nustabų žmonės, laikykite savo nustabumo viduje, nebijokit, viskas susidėlios gerai, svarbu išlikite žmogumi. Nu, čia labai svarbu. Ugdykit sąmoningumą, ugdykit savo emocinį intelektą tam, kad nepasiduotų kiem, ne? Domėkitės, nežiūrėkite šiukšlyno, neskaitykite šiukšlyno, skaitykit knygas, skaitykite senasias knygas, būkite tarp tokių, vat, kaip mes. Ačiū, visus laukiu, jo, kviečiu, ateikit dar kartą, idėjose ateikit sekmadienį, bus geras renginys, bus dovanų, bus smagu, ateikit, bus uždaras be abejo, tai viskas, ačiū visiems. Gero vakaro, gražaus jums, su jumis buvo Evgenijus, buvo smagu. Ačiū.